sutikit, kad sutikti olimpinę čempionę, slidininkę, miške, su lazdomis, tikriausiai kiekvienam sukelia, na, mažų mažiausią staigmeną, ar ne? Kokį komentarų susilaukė, tarkim, iš praeivių savo kolegų, draugų? Paprasčiausiai draugės, kurios ar ten draugų draugai, kas jeigu pamato ir ten tavo tu pati Daina, labai vienas iki skambina, mes ten einam, būtent keturiese tuo metu ėjome, jos vyras tikriausiai patruliavo čia Antakalnio rajone dirba, tai skambina, sako, tai ką tu ten Vencienė, ką tu ten išsidirbinėjai? Olimpinės slidinėjimo čempionė Vida Vencienė slides į šiaurietiškas lazdas iškeitė prieš 2 metus. Jas gimtadienio proga padovanojus draugiai. Antakalnio miške 2 kartus per savaitę moterys daugiau nei per valandą sako, įveikiančios apie 9 kilometrus. Sportininkė prisipažįsta, kad kol kas vaikščiojimo su lazdomis subtilybių perprasti nespėjo. Tai aš irgi mėginau apsimokyti, bet man labai sunkiai sekėsi, nes pas mane yra kaip ir instinktas, kaip su tuo numeriu, taip ir su lazdomis. Aš stengiuosi negalvoti ir netgi savo neskaitau apie tą techniką, bet stengiuosi, kad atsispirti. Vaikštau kaip su slidinėjimo lazdom, aš taip manyčiau. Vencienė teigia, kad šiaurietiškasis vaikščiojimas Lietuvoje tampa vis populiaresnis. Jeigu prieš 4 metų galėdavai sutikti tik pavienius entuziastus, šiandien jų gretos kur kas gausesnės. Susidomėjimo šiaurietiškojų vaikščiojimų neslėpė ir premjero žmona Rasa Kubilienė. Dabar aš turiu visai šitas lengvutės. Ar jūs matot, kaip jos lengvos? Jos susitraukia, gali sėdėti į kuprinytę, visiškai va susistumė. Ar iš tikrųjų jų reikia? Žiūrėkit, jūs dabar einat vaikštotės, jo? Vat, išeinat tikrai dažnai vaikščioti, jau matau, su dviračiu jūs daugiau mylis, žinau, bet jūs einat taip. Ir dabar jūs einat su lazda. Jūsų kūnas, pažiūrėkit, va, ir rankos, ir viskas, visai kitas, vis tiek kartu valandą eini taip ar taip. Atrodo, kad Vencienės pasakojimai premjero žmonos neįtikino. Vargu ar jie sutiks keisti dviratį į lazdas, nors ką gali žinoti. Beje, šiaurietiškojų vaikščiojimų Vida bando užkrėsti ne tik draugus, kaimynus, bet ir savo šeimą, dukra Dominika bei vyrą Danių. Tačiau šie taip lengvai į naują pastarosios pomėgį traukiami nepasiduoda. Bet ir kaip mylėtų šiaurietišką vaikščiojimą, Vida pripažįsta, kad meilės slidėms liks amžinai.